Labas vakaras. Šiandieną laidoje gyvenimo būdas žmogus, kurio daug pristatinėti nereikia, jis tikrai labai puikiai visiems Lietuvoje pažįstamas, tai yra Arūnas Valinskas. Labas vakaras. Labas vakaras. Sveiki gyvi. Aš galvau, kaip jūs pristatyt, jūsų tokie apibūdinimai yra TV laidų įvairių netradicinių konkursų ir renginių vedėjas, produceris bei iniciatorius, humoristas, buvęs Seimo narys, Seimo pirmininkas ir Tautos prisikėlimo partijos įkūrėjas. Tai kuris iš šitų pristatymų jums maloniausias? Tiesiog vardas pavardė, Arūnas Valinskas. Supratau. Taip, ir jeigu žmogui to užtenka ir kitiems žmonėms aišku, apie ką jie kalba, tai yra pats didžiausias įvertinimas matyti gyvenime, kai užtenka tavo vardo ir pavardės. Ir man išmėginti visus tuos dalykus įdomius nuo netradicinių konkursų rengėjas, kas po to slepiasi. Tai ten daug visokio mes darėm. Mis nelaisvė, tarkim. Būtent, tai buvo labiausiai kontroversiškai vertinamų, nes. Bet man po to konkurso paskambino mano pažįstamas geras bičiulis, kunigas, pamatęs tą viską ir pasakė, sūnau, aš nežinau, ką tu esi padaręs, bet jau už tai tavo viskas atleista. Karmos taškų gavo ten. Aš nežinau. Kitas dalykas, kurį turbūt karmos taškų atėmė, kai mes su kolegomis tada darėme, aš vedžiau ir tokį konkursą, kur buvo Lietuvos striptizo klubų čempionatas. Nu, jūs viską pasirinkdavo, Arūnai. Aš buvau ne tik tų konkursų vedėjas įvairus. Jūs pamenat, vienerius metus aš buvau tas žmogus, kuris Lietuvoje buvo už viską kaltas. Taip. Taip. Tai vat lietuvaičiai dažniausiai, kai jiems yra kažkas blogai, jie atsibūdė ryte, galvojo, ne ką man padaryti, kad man būtų geriau, bet kas kaltas dėl to, kad man yra blogai. Mhm. Tai šitoj vietoj aš vienerius metus buvau lyderis, profesorius Landsbergis, jisai absoliutus lyderis, Kubilis ko gero antroji vietoje, tai, žinot, tokiai kompanijoje atsidurti visai nėra gėda. O čia tikrai toks ir yra tas Arūnas Valinskas? Ar visgi būna labai dažnai ir yra, mes žinom atveju, žmonės, kada, sakykime, jie viešoje erdvėje yra vienokie, dažniausiai, čia turbūt apie humoristus reiktų kalbėti. Jūs irgi įvardėjate. Jūs galite kalbėti tiesiai, jūs turbūt turite omenyje Vytautą Šapranauską. Štai jums iš kairės yra mūsų sofutė, kur Vytas yra ne vieną naktį praleidęs. Ir rytais mes čia gerdavom ir kavą, arbatą, ir ne tik. Jį tiesiog. Sako, kad jį pražudė vienatvė. Nevelnio. Jį pražudė jo nesugebėjimas būti su savim, tik su savim. Nemokėjusi to. Jis labai nemėgo to. Nes jis to, matyt, šiek tiek bijodavo. Jis tiek daug kartų būdamas vienas vaidindavo kitus personažus, kad kai iš tiesų likdavo vienas, jis negalėdavo būti tik su savim. Aš galiu. Ir aš to nebijau. Man iš tiesų labai gaila, nes mes visi su Saule negyvensim, be jokios abejonės, bet man labai gaila kolegų, su kuriais mes praėjom nemažą gyvenimo kelią kartu drauge, darydami petys petin ir renginius, ir projektus, ir su Vytu. Esam tai darę ne vieną kartą ir su Vytautu Kernagiu. Ir labai skirtingi žmonės, žiūrėkit, du Vytautai. Ir aš visą laiką sakau, kad žmogus turi savo pasirinkimo kelią. Vienam dar trūko 5 metų, nes Vytautas Kernagis sužinojęs apie savo ligą, jis sakė, kad jam dar trūksta minimum 5, bent jau maksimum 5 metų, kai jis galėtų padaryti tai, ką numatės. Kitas, būdamas nemažiau talentingas, nubraukė visus metus, kurie jam buvo likę. Aš to nelabai galiu suprasti. Atvirai sakant, mes, suaugę žmonės, mes taip dažnai šnekam apie savo būti dabartinę blogai, kad net kai jinai yra normali, mes patys prisišaukėm kažkokią bėdą, kuri žiūri, laukia. Tas žmogus taip dažnai kalba, koks nelaimingas, gal iš tiesų jis nori pabūti nelaimingas. Ir tada nelaimė ir ateina. Ir tik tada mes suprantam, kokie mes buvom laimingi tada, kai šnekėjom, kad Jėzau, kokia mums bėda. Tai yra paprasta taisyklė ir man net ir tekia dainą vieną rašyti, Ingai, jei nori būti laimingas, tai ir būk. Nes yra paprasčiausias toks atsakymas, kiek reikia žmogui pinigų, kad jis būtų turtingas. Kad būtų turtingas, nėra tokio termino. Kad būtų laimingas, yra.
tiek, kad galėtų patenkinęs savo poreikius dalinti su kitais. O visi kiti dalykai yra labai tokie subjektyvos, nes kaip ir kas yra senas žmogus, tai ne tas, kuriam daug metų, o pamatuokime atvirkščiai, tas, kuriam mažiausiai liko gyventi. Kartais 15 metų paauglys būna senesnis už savo senolį, nes jam rytoj dėja likimas yra paruošęs labai staigę ir nemalonę mirti. Tai va, jeigu mes suvoksime savo laikinumą ir būsime toj akimirko iš šviesos laimingi, mes ir būsim tiesiog paprasčiausiai besidžiaugiantis tuo gyvenimu. Pavyzdžiui, aš dabar sėdžiu su Daiva Žeimyte, aš šnekuosi apie tai, matau prieš save gražią žavę moterį ir tai yra tiesiog... Čia ir dabar. Taip. Tuo šūdį nutildysiu, būsiu dar laimingesnis. Tegluoja. Ir tikrai aš būčiau didžiausias veidmainis, Daiva, tamstai pasakydamas, kad man kažkas yra blogai. Ne, aš esu labai laimingas savo gyvenimu. Jeigu kažkas jame buvo blogai, dėl to kaltas tik aš pats. Kontroversijos tai vadinama, kurios netgi išskiriamos jūsų biografijoje, apie kurią šnekama. Tai jūs kaip jūs minėjote ir teistumas. Tais laikais galų gale valstybė sugalvojo parodyti stuburą, nes aš buvau pirmasis žmogus, kuris buvo baudžiamąją atsakomybę apkaltintas, baudžiamojo teisės kodekso apkaltintas už tokį nusižengimą, baudžiamojo teisės nusikaltimas, nes prieš tai buvo 200 su viršum atvejų ir visi buvo traktuojami pagal administracinį kodeksą. Nes tokios pat veikos yra traktuojamas pagal savo sunkumą arba pagal pasekmes, pagal administracinį kodeksą arba pagal baudžiamąjį. Ten yra arba pakartojimas, arba didžiulį pavojų sukėlęs, taip toliau. Tai aš buvau pirmasis Lietuvoje apskritai, kuris teisimas buvo pagal šitą dalyką. Tai ir pirmasis, kuris atvežė baudą centais. O čia jau buvo to spektaklio po antrakto, antra dalis. Bet kodėl, Arūnai, kodėl negalima normaliai, kaip visi? Argi tai nenormaliai, palaukit. Tai yra normaliai. Tai buvo... Jūs padarėt šou ir iš to. Palaukit. Valstybė padarė šou iš manęs, iš tiesų padarė pirkimo ožį. Jūs prisiminkit, buvo po to, praėjus keleriems metams, buvo netgi pranešimas apie padėtą bombą, kur pasakė, yra lėktuve 20 tūkstančių litų ar... Litų dar tuo metu buvo nuostolis už sulaikytą, skrydį užlaikytą, taip toliau. Šito straipsnio esmė yra paprasta. Turi būti arba didelė žala padaryta valstybei, kas yra esminis skirtumas kvalifikuojant nusikaltimą, arba didelis pavojus. Tai iš pradžių buvo mėginta padaryti, kad tai yra didžiulė žala. Ir buvo paprašyta iš policijos, prokurorai pareikalavo, kad būtų atvežti visos išklotinės atvežtos, kiek tai kainavo. Pagal tą laiką, kurį, reiškia, sunaudojo policijos pareigūnų, jie buvo trys atvykę. Jie turėjo įvertinti, įsivaizduokit, viską. Nuo batų susidėvėjimo, drabužių, kiek tie laiko ten leido ir taip toliau. Tai jų visų atvykimo savikaina buvo 57 litai. Nusikaltimas, jeigu aš suprantu, jeigu aš gerai pamenu, tai buvo nuo kelių šimtų litų tais laikais prasidėjo. Tai kai to nebeužteko, prasidėjo cirkas, kad jie vietoj pusės pareiškimo puslapio pradėjo rašyti paklodės tokias apie didelį pavojų visuomenį, kaip jie palikė vaikus savo karščiuojančius, sergančius namie, pradėjo bėgti ir galvodami, kaip gelbėti visus šituos savo, reiškia, iš Šarūno viešbučio žmonės susirinkusius, nors jie vos tik įėjo, aš pasakiau, kad čia nieko nėra. Kadangi tai buvo virtę cirku, tai mes nusprendėm, na, kaip nuspręs aukščiausias teismas, tai nuspręs. Mes nedarėm cirko, mes sumokėjom galiojančią Lietuvos valiutą. Litais. Ir pats dabar juokitės. Kodėl? Aš prisiminu tų... Arūnai, jūs kažkaip mėgstat paprovokuot taip. Vis tiek, kad taip jau liūdna nebūtų. Ta prasme, ne tai, kad nueini ten, pavyzdžiui, kad ir tą pačią baudą. Nueini, susimoki savo ramiai kažkaip pavedimu ar dar kažką. Ne, važiuoji su priekabo centu. Ir dar toliau visi šneka apie tai daug, daug metų. Tai jūs čia gal tą savo palaikot visą laiką populiarumą tokiais savo žingsniais. Lygiai tą patį politiką.
Šau buvo, pripažinkit, šau. Ne, šitoje vietoje... Priežastis buvo tokia. Ne, kategoriškai nesutinku, vien todėl, kad... Bet pavyko irgi padaryti. Tai, kad pavyko padaryti... Aš dažnai kojimuosi, man pavyksta padaryti. Žiūrėkit, du kartus ėmiausi žmonos, du nuostabus sūnus. O jeigu atvirai... Čia jau nesiginčiasi, tai... Jeigu atvirai, tai... Na, patikėkit, ar čia galima vadinti pasisekimu, kad tu tiek metų dirbęs televizijoje, scenoje, estradose, visur kitur, staiga ateini ant savo populiarumo aukuro, sudegini visą buvusį populiarumą ir tampi tuo žmogum, kuris pasirašinėja tuos visus drakoniškus įstatymus, kurie būtų, taip ar tai būtų priimti, nes jie buvo būtini. Bet metais, taip negalvojot, kai ėjot. Deja, bet taip ir galvojau. Nes... Ta prasme, jūs jau buvo numatęs, kad jūs sudeginsite visą savo populiarumą čia atėjęs šitas pareigas. Ne tada. Kai mes kūrėm judėjimą mūsų partiją, tai aišku buvo tas pats, sakysim, noras, kaip ir mūsų pagrindinis šūkis, buvo grąžinkim valstybę žmonėm. Taip. Makronas prieš savaitę pakartojo tą variantą, kad grąžinkim pasaulį žmonėms, kažkas jau kažkur girdėta. Bet kai mes sudarinėjome koalicinę vyriausybę ir Kubilius Andrius atnešė ne tik prognozes, bet tuo metinius skaičius 8 metų pabaigos, tai buvo viskas aišku, kad bus labai daug problemų ir kad reikės priimti tikrai skubius, ryštingus, nepopuliarius, bet būtinus sprendimus. Ir tada aš supratau, mano vienintelis variantas buvo ten kai kurie iš patarėjų mano kamutėse sakė, tai tu dabar gali pasielgti kaip paksas, kuris nepasirašė Viljamso. Mhm. Tu išrinktas Seimo pirmininkas, bet mes priimėm biudžetą, tu gali peržiūrėti, pasakyti, kad o ne, aš negaliu sau leisti taip apvaginėti Lietuvos žmonių, atmesti, nepasirašyti ir išeiti. Ir sako, būtumėt buvęs didvyris turbūt. Ir tada būtų, sako, to praktiškai pusę kelio atvirai prezidentūrą. Taip. Bet sakau, ne, aš neištu. Jeigu aš šitą naštą užsidėjau, aš niekada nesiruošiau išduoti nei taip nemylimo Andriaus Kubiliaus, nei savo bendražygių. Ir beje, aš manau, kad Andriaus Kubilius iš šio laikinių žmonių, kurie atėjo kaip naujojo karta po Vytauto Landsbergio, vienas iš iškiliausių ir ko gero vienas iš ryškiausių ir būtiniausių, kurie buvo Lietuvai. Tai aš šitą sakau nebijodamas ir juo nebijodamas. Ir tu labai didžiuojasi, kad man teko būti kartu su juo. Gerai, Rūnai, bet per visą tą laikotarpį, per tos metus, kol jūs buvo Seimo pirmininku, nežinau, buvo, ką jūs apskritai pats labiausiai atsimenat iš to darbo? Žinot, kartais žmonės tą Seimą mistifikuoja, kad nemėgsta, tai čia faktas, nemėgstamiausia institucija Lietuvoje. Žinot, kodėl? Kodėl? Todėl, kad žmonės labiausiai mėgsta pykti ant veidrodžio, jeigu snukis kreivės. Mes negalime atsivežti Seimo iš Vokietijos, iš Latvijos pagerinto arba iš Lenkijos. Mes renkam Seimą iš tų žmonių, kurie gyvena šalia mūsų, kurie yra mūsų visuomenės dalis. Mes išrenkam savo, na gerai, jūs gal šiek tiek per jauna, bet mes išrenkam jūsų tėvelių, grupiokus, pažįstamus, kursiokus. Yra ir jūsų, matyti, šiek tiek vyresnių bičiulių draugų, kurie turi draugus, kurie tampa Seimo nariais ir taip toliau. Seimas yra kaip vitražas, nes jūs niekad nematė turbūt vitražo, kuris būtų padarytas iš vienspalvio balto stiklo, tiesa? Visą laiką yra spalvoti stikliukai. Taip. Tai vat kiekvienas stikliukas reiškia kiekvienas stikliukas yra tam tikros visuomenės grupės arba žmonių požiūrio atstovai. Vienas žalsvas, kitas melsvas, trečias žydras, kažkas juodas ir taip toliau. Ir taip išeina vitražas. Bet tai jis yra mūsų atspindys. Ir kai mes savo tą veidrodį išrenkam, mes jį matom ir jis jums nepatinka. Nemanau, kad taip masto didžioji tautos dalis. Už tai, kad niekas nenori būti kaltas dėl to, kad jie yra atspindys visuomenės, kurioje gyvena. Mes visą laiką sakom, kad būtų geriausia viską paleisti vėjais. Arūnai, bet jūs čia dabar bandot reabilituoti Seimą. Oi ne. Aš noriu apkaltinti visuomenę, kad jinai neprisėjimą atsakomybės dėl to, kaip pati gyvena. Kaip išsirenka, taip pati ir gyvena. Kad mes patys esam kažkas kitas juos išrinko. Nes visą laiką rašo. Kokie durniai balsavo už tautos prisikėlimo partiją.
kokie asilai delegavo į Seimą drąsos kelią. Kaip valstiečiai sugebėjo, aš tikrai nebalsavau, bet kas balsavo? Ir mes taip metai iš metų ieškom, kas kaltas, kad taip yra. Palaukit, yra paprasčiausias dalykas. Nežiūrint valdžios pastangų, žmonės gyvena vis geriau ir geriau. Tai gal tiesiog nustokim laukti malonės. Mes esam šiek tiek lūžio karta, bet jau gal tas lūžis turi baigtis, nes bent jau aš labai didžiuojusiu savo karto žmonėmis, kurie gimė dar prie sovietinės sistemos, kuri truko 50 metų, pusę amžiaus. Tai buvo ekonominio, politinio lūžio, nepriklausomybės lūžio, sakysim, sandūroj. Mes gimėm, mes esam ta karta, kuri sutiko naują tūkstantmetį. Mes šventėm Lietuvos tūkstantmetį. Mes švenčiam Lietuvos šimtmetį. Tai to reikia tik pavydėti. Bet mes, Arūnai, esam tokia pusė per pusę, kaip jūs ir paminėjot. Apie ką kalba? Rusai atnešė tokį dalyką, aš sakau, iš tiesų rusai, nes ne sovietai, o rusai sugalvojo tą sistemą, kuri pakeitė, kad jie negali gyventi be caro, be valdovo, be to, kuris už viską atsakingas, kuris viską gali duoti arba viską gali atimti. Nesvarbu, ar jo vardas, sakysim, Nikolajus II, Leninas, Stalinas, Brežnevas, jokio skirtumo. Bet mentalas jų yra toks. Ir tą mentalą jie labai didelė dalimi įdegė ir lietuviams per tuos 50 okupacijos metų. Ir kaip tai pasireiškia? O pasireiškia tuo, kad po to žmonės vis galvoja, kad jiems kažkas turi ateiti lyg savaime, nes buvo įprasta. Kas... Iš tiesos rankos politika. Taip. Ne, jiems nesvarbu, kas ar tai caras, ar tai gensekretorius, ar tai valdžia. Bet valdžia yra tas, kuris turi viską už mane išspręsti. Geriausio pavyzdį aš jums galiu pasakyti, aš jį labai dažnai miniu vaikams, studentams, moksleiviams, su kuriais tenka susitikti. Man teko dirbti LNK laidų, tuomet buvo Litpoli Inter, programų direktorium, vienu iš vadovų. Ir tik tada pasileidinėjo projektas Teleloto. Įsivaizduoju, tais laikais milijonas lietuviams buvo nesuvokiama didybė. Laimėt milijoną litų. Tai buvo kažkas tokio. Ir tai buvo 95-ieji, kažkelintieji metai, tiksliai, bet porą metų jau tikrai po atkūrimo nepriklausomybės. Ir Giržadas Audrius atneša man laišką. Jisai buvo kaip prodiuseris kuriantysis, nes jis tą projektą paleidinėjo. Teleloto. Buvo atvažiavę Olandų prodiuseriai, ten prižiūrėjo. Ir kai tas projektas prasidėjo, atneša Audrius laišką, kurį gavo televizija. Antradienį. Tiražas bus sekmadienį. Ir rašo moteriškė, pagyvenusi jau, kuri surašo visas bėdas, kad jai stogas laša, keuras yra, langus reikia keisti, duris, na, surašo visus ūkinius darbus, kuriuos jai reikia atlikti. O šalia yra kaina, kiek kainuoja nusipirkti duris, kiek jas pakeisti, taip toliau. Ir visai išklotinė. Sudaryta samata. Ir dabar aš tiksliai nepasakysiu, ten buvo 50 ar 70 tūkstančių litų pabaigoj pabraukta, apibrauktas tas visas skaičius. Tai va, tiek man reikėtų išspręsti visoms mano gyvenimo problemoms. Aš nusipirkau bilietą. Mano Teleloto bilieto numeriai šitą sekmadienį yra tokie. Ir jie yra visi surašyti. Ir jai turi iškristi tie numeriai, kad jinai išspręstų savo problemas, nes jinai, nebeturėdama atramos, nes senųjų carų rusų nebėra, Landsbergis, Kolūkis jau sugriovė, jinai surado naują dievą, tai yra televizija. Teleloto. Teleloto, kuri turi išspręsti jos problemas, nes jai reikia. Ir jinai tiki, kad tai bus. Nes mes po savaitės, kai jinai nieko nelaimėjo, mes gavom pasipiktinimų kupino laišką, jinai stengsis, kad tas projektas būtų Teleloto uždarytas, nes jis nepadeda žmonėms išspręsti jų gyvenimo problemų. Štai prie ko privedė tas dalykas, kad tu visą laiką tikiesi, kad kažkas išspręs už tave. Pasakykit jūs, man prašau, jeigu ne mūsų vaikai, ne mano, bet ne mūsų vaikai, ne ta karta, kuri ateina, tai kas? Bet, Arūnai, jūs pats juk nebemėgintumėt dar tikrai ne. Tai va kodėl? Tai va kodėl?
Kiekvienas eina savo keliu. Ir tai įdomu. Tai gerai, kas jums čia buvo? Klaida, pamoka, potyris tiesiog kažkoks nauji įspūdžiai per tą laikotarpį kažkokie. Kas čia tai buvo? Tai buvo mano gyvenimo tikslas tai padaryti. Koks, ką padaryti? Vat, atvirai šnekant, dirbant su daugybė laidų, na, nuo diskusinių laidų, jūs taip pat lygiai nesat apsidraudusi nuo to, kad pamačiusi ir matydama visos užkulisius, kažkada nebūsite renkama Seimo arba Vilniaus tarybos nare. Niekada nereiks sakyti, niekada. Žinau ir nesakau, taip. Tai va, tai aš lygiai taip pat nesakiau, nes dirbant su laida ta pačia dviračio šou, kuri savo laiku buvo žiūrima politikų netgi rimčiau negu įžvalgos panoramoje arba visur kitur, Mes ir buvom politikos dalimi, mes niekada nebuvom apolitiški. Ir kai tu tai visą darai, tau tiesiog kartais kyla noras, na gerai, gal pabandom, pasižiūrim, kaip yra iš tiesų. Ne tai, kad pažiūrėti, o pamėginti ten dalyvauti. Ir mes pamėginom tai padaryti ir padarėm aukščiausiam lygį. Mes iš karto buvom valdančioje koalicijoje ir mes ketverius metus atdirbom. Bet kodėl jūs balsavo? Vat tarkim, gerai, aš labai taip paprastai paklausiu, gal tai nuskambės griežtokai, bet ar jūs su partija, kuri buvo, vadinama, šaumenų partija, ar ne, nesijaučiate sukompromitavęs dar labiau politiko vardu? Aš manau, kad žiūrint iš dabartinės perspektyvos, mes esam jį pakėlę į tokios aukštumas atsakomybės, kad dabartiniams tai net nesišviečia. Mes iš tiesų ėjom vedami to... uždegto degalą, kuris vadinasi idealizmas, mėginimas padaryti tai. Ir taip iš tiesų, aš esu Bet čia ne dviračio šou, jūs supratot tai, Aš supratau. Ir po to paaiškėjo, kad reikėjo atidžiau tikrinti pakeleivių bilietus, nes susirinko tie žmonės, kuriems idealizmas yra tik tais lozungas daugiau, ir tušti žodžiai, daugiau nieko. Aš labai noriu padėkoti visiems savo bendražygiams, kurie iki galo išsilaikė ir atidirbo toje koalicijoje, nes labiausiai kaltas aš jaučiuosi, žinot, prieš ką? Aš jaučiuosi kaltas prieš Ingą Valinskienę. Nes jinai buvo įrašyti labai žemai sąraše, bet jie žmonės išreitingavo ir kai jinai buvo išrinkta, jinai pasakė, aš tiesiog negaliu spjauti ir neiti. Aš manau, kad jinai būtų kur kas laimingesnė buvusi tos ketverius metus ir aš tada... Mano didžiausia graužatis viduje yra savęs kaltinimas dėl to, kad aš ketverius metus jaučiausi savo moterį jausti ne tokia laiminga, kokia jinai galėjo būti ir buvo nusipelniusi būti. Ir čia didžiausias priekaištas. O visiems kitiems aš galiu tik padėkoti ir dar kartą pasakyti, kad tie žmonės, kurie tos ketverius metus išdirbo toj pačioj vyriausybėje, esant tokiai krizijai, jeigu pamenat, jūs politiką domitės, per visą atkurtos Lietuvos istoriją buvo pirmoji koalicija ir vyriausybė, kuri išbuvo visą kadenciją nesugriuvusi. Mes buvom pirmieji. Po to jau atėjo Butkevičiaus valdžia, nes buvo priimti Kubiliaus ir blogo Vaminsko ir visų kitų sprendimai, kada jie galėjo tiesiog sėdėti ir sakyti, žiūrėkit, kaip mes gerai dirbam. Be abejo. Bet aš dar kartą noriu priminti, aš esu sakęs ir jūsų laidoj, kad jeigu mes buvom tokie blogi ir ant mūsų visus šunis sukorė, tai kodėl tų įstatymų naktinių reformų neva priimtų niekas kol kas neatmetė, nepakeitė ir neatšaukė. Komisija dabar sudarinėja, kad pasiaiškint, bet jūs netokie blogi, Arūnai, jūs galit ramiai gyventi, nes aš dabar, labai kaip gyventi. Sakoma, aš jau čia dabar šaržuoju šiek tiek, bet šiaip, dabar, kaip sakoma, jau, kad dabar yra blogiau, negu buvo prie Valinsko. Prie Valinsko tai čia galit pasidžiaugti. Daiva, aš esu jūsų laidoj sakęs vieną frazę, kurią aš supratau ir pats sugalvojau, kad visi Seimai, kurie bus, neišvengiamai yra blogesni už tuos, kurie jau buvo. Taip. Nes... Čia toks dėsnis, matyti. Dėja, bet taip. Bet tai buvo tam tikras jūsų gyvenimo etapas. Sunkus. Sunkus, ar ne? Labai. Dėl ko? Už tai, kad aš dabar matau, žinot, aš būsiu nepopuliarus, kaip ir pasakydamas, kaip pasakiau, kad buvo Kubilius ir yra vienas iš politikos korifėjų Lietuvos. Aš matau tas problemas ir dabartiniai valstiečių partijoje ir to paties Karbauskio asmeny. Jie daro klaidų, nežinau, jos yra užprogramuotos ten
moteris, pinigai, deklaracijos, valiutos, ten žemė, kita suorė, visa kita. Bet kaip iš tų visų smulkių detalių, kurios, vis, nu, atveriai šnekant, jos yra smulkios detalės, detalės elementaraus paprasto žmogaus gyvenime. Ir pučiamas toks burbulas, kol galų galia sproksta, arba jisai tampa našta ant tų žmonių pečių. Ir man atveriai šnekant labai nuoširdžiai gaila ir to paties Ramūno Karbauskio, ir to paties Aurelijos Verygos. Mes iš jų taip pat šaipomės ir per auksinius svogūnų apdovanojimus kitur. Bet tai yra balandžio pirmoji, nepamirškim. O jiems, kaip balandžio pirmoje, padaro žurnalai, spauda, portalai, televizijos, visi metai yra ant jų užkraunami. Gal jie to verti? Na, atvirai šnekant, aš dabar nusiteikęs šiek tiek kitaip. Jeigu šitie blogi, o turim suvokti tendenciją, kad visą laiką tik blogėja, mhm. Tai kas bus po 2020-ųjų? Gerai, ačiū Jums už pokalbį, Rūdų. Labai įdomu klausyti Jūsų tikrai. Dėkui, sėkmės linkim. Ačiū Jums, geros sėkmės laidoj. Dar pabaigą greitai rašau. Gerai. Ačiū žiūrėjusiems, gero vakaro. O mes tęsiame laidą.